daugiau mažiau einam tą pačią liniją, aš galvoju. Sakykim, tie vyrai, kurie pradėjo ruoštis nuo sezono pradžios, jie tikrai jau yra geroji fiziniai formai. Sakysim, rinktinė žaidėjai, aišku, vėliau prisijungia, jie vėluoja, jie dirba pagal atskiras programas ir ruošiasi ir tai mus biškį stabdo. Tačiau šiandien, sakysim, tikrai daugumą vietų nebuvo vėl tas detalių išpildymas, vėlgi, sakau, tai kažkiek tai yra natūralu šiam laikui sezono ir man atrodo, mes biškiai priekį einam per lietai. Norėtųsi didesnio atsakomybės jausmo mažose detalėse, tai yra derinių paruošimas, sakysim, jų išpildymas ir koncentracija eiti su kamuoliu ten, kur mes norim eiti, arba gynyboj nedaryti klaidų ten, kur mes esam kažką sugalvoję taktiškai. Kažkiek tai yra natūralu, bet norėtųsi jau biškį žengti žingsnius į priekį, bet tie žingsniukai yra mažiukai. Taip kad Vytautas visą laiką yra komanda, kuri specifiškai gynasi, jie labai rizikuoja kai kur ir tai išmuša iš vėžių kartais prieš juos žaidžiant, kartais neišmuša. Šiandien biškį išmušė daugiau negu tikėjomės ir galbūt irgi tai yra logiška, kadangi dauguma žaidėjų prieš šitą trenerį ir jo sistemą žaidė pirmą sykį. Taip kad aibė galimybių, bet paskui nepasirenki pačią geriausią. O šiaip tai sakau, tikrai vyrai stengiasi, potencialas kažkoks yra, ar vis dėlto norim žaisti su didelė rotacija, kas aišku stabdo kai kuriuos dalykus, bet, nu, sakau, tokia jau yra idėja, turi žaisti visi 12 ir visi 12 turi būti pasiruošę sezoną. 13, atsiprašau, šią dieną. Toksai pusiau rimtas klausimas. Per pirmas ketverias rungtynes jums jau 3 techninės pražangos. Ką gali pakomentuoti apie tokius skaičius? Nenoriu, žinok, komentuoti, nes dar pridarysiu. Jau taip šeimos biudžetą mažinu. Bet, sakau, labai daug komentuoti nenoriu. Nes iš viso turiu nusistatymą prieš komentavimą apie teisėjų darbą viešose, sakykim, ane, per konferencijas ir taip toliau. Nu, aišku, jeigu kažkas nepatinka, aš turiu teisę, kaip sakant, pasakyti savo nuomonę. Jie galbūt galvoja, kad aš tai darau per aštriai, nežinau, bet pasižiūrim, kas vyksta aplinkui, tai nesuprantu, kodėl pas mane yra 3 techninės, o kai kur yra mažiau. Bet vėlgi sakau, nenoriu leistis į labai didelės diskusijas šito klausimo.